Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir Valčių salonas Laivynas. Na, tęsime temą apie laivybas ir šiandien su manim Darius, laivyno ekspertas ir kalbėsime apie priekabas. Kaip teisingai kateris turi atsigulti ant priekabos, kaip teisingai katerį pritvirtinti prie priekabos, kad neatsitiktų kažkoks nelaimingas atsitikimas. Ir dar keletą svarbių niuansų ir patarimų, kaip saugiai transportuoti katerį, kaip teisingai nusileisti, pasikelti, nesužalojant nei katerio, nesužeidžiant, nesugadinant priekabos. Taigi, Dariu, pradėk. Sveiki, gerbimieji laivybos mylėtojai. Ir kaip visada, šiandien laivybos rubrikoje yra kateriai. Ir šiandien pašnekėsime apie priekabas ir jų transportiravimą ir sureguliavimą jūsų kateriui. Kaip pavyzdys, šis mūsų draugas įsigijęs Almacrafto klasiko katerį, priekabą susireguliavo pats. Ko pasiekoje didelis svoris atgulė ant priekabos vidurinės ašies, o ant šoninių ratukų buvo tik tai šiek tiek apkrovos. Todėl grįžus po keleto žvejybų, mes pamatėme, kad riedėdamas kateris supjaustė sugadino vidurinės ašies ratukus, taip pat sulinko, sulūžo priekinis priekabos atraminis ratukas ir žmogus, nuliūdęs, jau galvojo apie pačios priekabos pakeitimą. Tačiau mes turėdami tam specialią įrangą, keltuvą ir specialistus, sureguliavome ir sutvarkėme priekabą taip, kad dabar jisai galės puikiausiai, saugiai eksploatuoti esamą priekabą. Kadangi šis kateris buvo modifikuotas, jame buvo įdėtas variklis, priekinis variklis, prie kurio ėjo du galingi akumuliatoriai, kurie pakėlė svorį virš 100 kg gale. Dėl to jo svoris labai išaugo nuo to, kas buvo pirminėme variante. Tada mūsų specialistai dadėjo daugiau šoninių atraminių ratukų, kas paskirstė katerio svorį tolygiai per visus atramos taškus. Dėl to priklausomai nuo katerio formos, svorio ir centro balasto išdėstymo, labai svarbu, kad būtų sureguliuotis svoris tolygiai. Kaip pavyzdys, priekyje pas jį buvo labai didžiulis svoris ant priekinio kablio ir priekinio atraminio priekabos ratuko. Šis ratukas turi būti tiek apkrautas svoriu, kad vienas žmogus dar galėtų jį pakelti. Tai yra apie 50-60 kg. Šiuo atveju, kadangi viso komplekto svoris yra didžiulis, tai mes pakeitėme iš 150 kg išlaikančio atraminio ratuko į 250 kg atlaikantį atraminį ratuką. Taipogi norėčiau atkreipti dėmesį į variklio padėtį transportiravimo metu. Dauguma iki šiol vežioja variklį arba padėję ant atraminės kojelės, ko gamintojas nerekomenduoja, nes taip gali ne tik sulaužyti šitą kojelę, bet gadinasi ir pati variklio kojo pakelimo hidraulika. Tam yra skirtas specialus atraminė koja tvirtinama prie variklio ir šitokioj padėty yra geriausiai tvirtinti variklį transportiravimo metu. Taigi, jeigu jūs pastebėjote, kad
jūsų kateris su priekaba nevisiškai suderintas, ant posūkių labai stipriai apsikrauna šoniniai, atraminiai ratukai, arba pastebėjote žymės ant centrinės ašies esančių ratukų, jūs galite atvažiuoti į specialią įrangą turinčią įmonę, kur specialistai galės jums padėti tą padaryti profesionaliai, saugiai sureguliuoti, kad jūsų tiek kelionė būtų saugi, tiek nesigadintų brangi ir gera jūsų įranga. Na, iš tikrųjų, Dariau, išsamei papasakai, o dabar, aišku, norėtumėm atkreipti dėmesį, bet šitas būtent jau variantas yra sureguliuota priekaba, pritaikyta prie katerio, taip turi teisingai pasiskirstyti svoris bendras, o mes pabandysime vieną katerį uždėti tiesiog ant naujos priekabos ir pasižiūrėti, kokiegi yra trūkumai vizualiai, kaip neturėtų būti, kad visgi reikalinga priekabos sureguliacija prie būtent jūsų numatyto katerio ar laivo ar motorinės jachtos. Tai šitą traukiam ir keltuvo pagalba mes bandysime viską čia patys padaryti, kaip kokie super dideli meistrai. Aš nebejoju, kad mum pavyks. Matai, Sauliau, šiuo atveju katerio dugnas kylis negulė ant vidurinės ašies, ant ratukų tik ant priekinio. Ant priekinio ir ant šoninių. Ir visas svoris ant šoninių. Dėl to dabar pakeliam, nuleidžiam šoninius, paguldom ant vidurinės ašies ir švelniai priglaudžiam šoninius ratukus, kad svoris pasiskirstytų šiuo atveju. Maždaug 60% ant vidurinės ašies ir 40% ant šoninių ratukų. Arba yra kitas variantas prikelti du vidurinius ratukus, nes kaip ir ant priekinio, matai, gerai gulasi. Arba reikia tada, nes supranti, jeigu mes dabar nuleisim šitą, tai per daug apkrovos bus pirmam ratui. Taip. Aš gal galvoju, kad jeigu jau teisingai reguliuojant priekabą, reiktų sukelt per vieną padėtį tuos vidurinius ratus ir gal šitas tada ratas bus kaip tik. Gerai, nekankinam katerio, pakeliam aukščiau, sureguliuojam vidurinius ratukus, šitos nuleidžiam ir priglaudžiam. Na, kaip mat, tai iš tikrųjų nėra taip jau labai paprasta sureguliuoti tą priekabą ir įsivaizduokite, jeigu tai reiktų daryti kažkur ant ežero, tai reiktų nuleisti katerį, išsitempti katerį, nuleisti katerį. Pareguliuoti, po to labai tas be atitinkamų keltuvų pakankamai yra sudėtinga padaryti. Daug atramos taškų be abejo svorį paskirstyti gan sudėtinga, jeigu neturėtų jo, geros įrangos. Nes kitaip yra tikrai pakankamai gadinama ir priekaba, jeigu netolygiai pasiskirso ir daug sunkiau yra išsitraukti arba nusileisti katerį. Tai va,
Tokie yra pastebėjimai, atkreipkite dėmesį, kaip jūsų kateris guli ant priekabos. Džiugu, kad vieną kartą padarei gerai profesionalų rankomis ir visą laiką gali būti ramus dėl šito klausimo. Taigi, tiek apie tokias priekabas ir apie būtent sureguliavimą prie atitinkamo katerio. O dabar pereiname prie paprastesnių priekabų, kurios skirtos yra labiau pripučiamam valtim arba aliumininiam. Arba nedideliam plastikiniam valtelėm. Štai čia mes matome pagrindinės priekabas nedidelėm valtims. Jos yra skirtos maždaug 4 iki 4,5 metro ilgio, bendrosios masės 450 kg valtis vežti. Jeigu valtis jūsų yra nesunki, 70 kg bendras svoris, tai jūs galite ją rinktis torcioninę, kur pakabos tipas yra torcionas. Tai reiškia, kad jinai bus pigesnė kokiu 100 eurų ir jums pilnai pakaks jos vežioti savo nelabai sunkią valtelę. Tuo tarpu, jeigu jūsų valtis yra sunkesnė, jūs galite rinktis, kur pakabos tipas yra linginis, tai yra mes matom lingės ir amortizatorius, tai yra skirta vežti sunkesniam svoriui. Taipogi labai svarbu, kaip ir rodėme pirmoje rubrikos dalyje, tinkamai nusireguliuoti šitų atraminių slidžių plotį ir aukštį pagal valties dugno konfigūraciją. Taigi, bendraudami ir bendradarbiaudami su specialistais, jūs išsirinksite ir išsireguliuosite savo tokią priekabą, kuri bus jums tinkamiausia ir jums nebereikės vargti prie ežero ir gaišti to labai brangaus rytmetinio laiko pripučiant ir vakare surenkant jūsų valtį, o jūs galėsite tik ateiti, nuleisti savo valtį ir katerį į vandenį ir mėgautis žvejybą. Tai tiek šiandien laivybos rubrikoje, o aš kaip visada linkiu jums smagaus plaukėjimo. Iki! Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.